Ponios ir ponai, sveiki atvykę į pirmąją klasę. Lexus pirmąją klasę. Noriu šiandieną jums papasakoti apie prabangaus japonų gamintojo pasitinkantį modelį. Angliškai tai vadinasi entry model. Jisai tuo pačiu ir raktinis, nes štai tokių Lexusų, arba tiksliau Lexus LBX, visai netrukus bus parduodama daugiausiai iš visų Lexus modelių Europoje. LBX reiškia Lexus Breakthrough Crossover. Kitaip tariant, tai yra ledlaužis jūsų tolimesnėje kelionėje su Lexus, arba tai yra modelis, kuris jums padės suprasti, koks yra tikrasis Lexus, ir aš esu tikras, jūs tęsite tą kelionę ir toliau patys. Šis kompaktiškas miesto visureigis yra sukurtas pagal europietį ir bus parduodamas tik Japonijoje ir Europos rinkoje. Šis premium casual pagalbininkas yra kurtas galvojant apie jaunesnę auditoriją arba apie tuos, kurie masto jaunatiškai. Turiu pasakyti, kad B kategorijos automobilyje arba B segmento automobilyje jūs rasite gerokai daugiau įrangos, negu jūs esate pratę matyti šiame segmente. Japonų gamintojas galvoja, kad šį automobilį turėtų naudoti jaunos šeimos, kurios dar neturi vaikų, arba dar net galbūt nėra ir šeimos, tiek kas vaikus jau yra išleidę į gyvenimą, arba nori turėti šeimoje antrąjį automobilį. Jeigu kalbame apie šio automobilio išvaizdą, visų pirma, tai yra Lexus New Chapter, arba tai yra naujasis Lexus dizaino skyrius, kuo pasižymi visi nauji Lexus modeliai, ir jisai savo išvaizdą parodo, kad šio automobiliu tu gali naudotis net ir vilkint džinsais ir sportiniais bateliais, kitaip tariant, kai tau jau realiai nieko nebereikia įrodinėti. Lexus pasižymi agresyviu priekio dizainu, ir štai šiame modelyje man asmeniškai labai dailiai integruotos priekinės grotelės. Atletiškumas ir elegancija. Ar gali tai būti drauge? Pasirodo, gali. Ilgas variklio dangtis, kompaktiškas kokpitas ir dideli ratai sukuria veržlaus miesto visureigio įspūdį. Lexus ypatingai mėgsta japonišką filosofiją. Turbūt tai nėra keista. Jeigu žiūrime į šį automobilį iš galo, tai jie sako Kagami Mochi. Kagami Mochi tai yra tarsi du ryžių paplotėliai, kur ant didesnio paplotėlio yra uždėtas mažesnis. Ir tai rodo taip pat ir svorio balansą, ir taip, šis automobilis yra sukurtas taip, kad jisai tikrai gerai valdytųsi kelyje. LBX ilgis yra beveik 4 metrai 20 cm. Plotis kiek daugiau negu 1,80 m. Na ir aukštis kiek daugiau negu 1,50 m. Lexus LBX modeliui ir ypatingai jos spalvoms skiria labai daug dėmesio. Čia yra daug ryškių įspūdingų spalvų ir yra galimybė rinktis modelį su B-Tone arba dviejų atspalvių kėbulų. Noriu atkreipti dėmesį į Cooper Sonic spalvą. Tai yra spalva, kuri tapo ypatingai populiari Lexus flagmane RX. Lexus vidus yra švari, atvira ir rafinuota prabanga. Pagal japonišką filosofiją tai vadinasi omotenashi. Vairuotojo kokpitas arba darbo vieta yra sukurta pagal Tazuna koncepciją ir tai yra labai ergonomiška, su ypatingai geru matymu į visas automobilio puses darbo vieta. Ir visi mygtukai ir visos funkcijos yra visiškai po ranka. Nors ir vairuojate sportišką miesto visureigį, sėdėsena tarsi būtumėt sedano vairuotojas. Įleči durų atidarimo sistemą aš pirmą kartą pamačiau naujajame Lexus RX modelyje. Mane jinai stipriai nustebino, bet labai patiko. Naujasis LBX taip pat turi šią sistemą ir jos mintis ir logika yra tokia, kad norint atidaryti duris, tu spaudi mygtuką ir stumi nuo savęs, na, darant tą patį judesį, atidarant duris. Tai yra gerokai patogiau negu mum anksčiau įprasta į savęs patraukimo funkcija. Ir ši sistema turi tokį pagalbininką, kuri mato atvažiuojant automobilį arba dviratininką ir blokuoja duris, kitaip tariant, neleidžia tau durų atidaryti, jeigu galėtų įvykti avarijai. Kalbant apie bagažinę, jos dydis yra 402 litrai, arba kitaip tariant, joje lengvai telpa 2 milžiniški 75 litrų dydžio lagaminai. Dabar pakalbėkime apie šio raumeningo mažylio techninius duomenis.
Tai yra hybridinis modelis, kur priekinius ratus varo 1,5 litro 3 cilindrų variklis drauge su elektriniu varikliu arba hybridinė pavara, 136 arklio galios, 185 Nm ir iki 100 šis LBX įsibėgėja per 9,2 sekundės. Baterija hybridui LBX paveldėjo iš naujausio Lexus flagmano RX modelio, tai yra bipolar hybridinė baterija. Jeigu yra poreikis, Lexus LBX jūs galite užsakyti ir su 4 varomais ratais. Ši sistema vadinasi E4. Na ir pabaigai, Lexus rūpinasi jūsų saugumu. Tai yra trečiosios kartos Lexus Safety System Plus. Vairuojant patogioje darbo vietoje, tave supa tikrai kokybiškos medžiagos. Ta kokybė tikrai gali jausti visiškai visur, kur prisilieti. Man asmeniškai labai patinka, kaip yra integruotas 12,3 colių ekranas. Iš vienos pusės tai labai paprastas būdas, bet iš kitos pusės tai yra tikrai labai patogu valdyti. Lexus Atmospheres tai yra toksai spalvų stilius, kur tu gali pasirinkti kombinaciją iš 64 įvairiausių spalvų kombinacijų. Kitaip tariant, tu gali susikurti tokį jaukumą vairuojant, kokio tik tai nori. Viduje temperatūra prižiūri Client Concierge, tai yra speciali sistema, kuri padaro taip, kad temperatūra būtų tokia, kokia tu nori, kokias jau statęs. Ir reikėtų nepamiršti, kad yra speciali Nano X technologija, kuri yra sukurta drauge su kitų labai žinomų japoniškų gamintojų Panasonic, kuri pagauna 99% visų bakterijų ir jas sunaikina. Naudojant specialią Lexus aplikaciją, jūs galite nenaudoti štai šio rakto. Kitaip tariant, 5 vartotojai gali patekti ir vairuoti automobilį nenaudojant rakto. Jiems užtenka turėti savo telefoną. Pasirinkus aukštesnio lygio automobilio įrangą, jūs galite mėgautis nuostabiu Mark Levinson aparatūros, muzikos aparatūros garsu. Lygiai taip pat pasirinkti akustinius stiklus, kurie sumažina garsą tuomet, kai šniokščia vėjas. Na ir kalbant apie Lexus LBX vidaus įrangą, jūs turite 4 pagrindinius jos lygius. Elegance, Relax, Emotion ir Cool. Tai yra viskas, ką norėjau papasakoti apie šį raumeningai mažylį Lexus LBX. Siūlau keliauti į Lexus atstovybės Vilniuje ir Kaune ir patiem išbandyti tai, ką aš papasakojau.